2009 metais šveicarų prabangių laikrodžių gamintojas Frederic Constant pradėjo bendradarbiauti su Riva istorinė asociacija, kurios tikslas išsaugoti visame pasaulyje likusius italų gamintojo Riva katerius, pagamintus iš raudonmedžio ir padėti jų savininkams apsaugoti jų vertybes. Vykdydama savo įsipareigojimus, šveicarų firma Frederic Constant kiekvienais metais sukuria po keletą naujų modelių limituotomis 2888 vienetai serijomis. Rambaud GMT modelis pagamintas iš 316L nerūdijančio plieno, korpusas 42 mm, laikrodis surinktas išskirtinai rankiniu būdu. Automatinis mechaninis Frederic Constant FC350 mechanizmas su jų pačių pagamintų GMT modulių. Ištraukus karūnėlę, sukant ją į vieną pusę, lengvai reguliuojasi data. Sukant į kitą pusę galima keisti laiką. Gaubtas safyrinis stiklas, dugnelio dangtelis su stiklu, per kurį matosi mechanizmo veikimas ir Frederic Constant meistrų įdėtas darbas. Ant stiklo išgraviruota Rivos draugijos istorinė vėliava, tamsiai pilkos spalvos giljošuotas ciferblatas, rodyklės, skaičiai ir žymėjimai padengti šviečiančia luminova medžiaga. Atsparumas vandeniui 5 atmosferos, šviesiai rudos spalvos apyrankė su specialiu užsegimu. Toks limituotas laikrodis išskirtinis bet kurio vyro aksesuaras. Laikrodis turi specialią dėžutę su istoriniu Riva modeliuku ir limituotos serijos sertifikatą.